Pauliaus VI salėje Vatikane popiežius Pranciškus susitiko su daugiau nei 6 tūkstančiais Italijos Raudonojo kryžiaus savanorių. Jis kalbėjo apie 3 – žmoniškumo, nešališkumo ir neutralumo principus, kuriais vadovaujasi Raudonasis kryžius, susiedamas juos su gerojo samariečio palyginimu. Šis žmoniškai pasigailėjo plėšikų pakilyje palikto žmogaus ir neklausinėdamas, kokia jo kilmė, religija ar kitos aplinkybės, nugabeno į užeigą ir pasirūpino tolimesniu gydymu. Tokia yra ir Dievo nuostata mūsų atžvilgiu, kuris skiriasi nuo abejingumo ar atmetimo kultūros. La cultura dello scarto, tanto attuale oggi, è una cultura anonima, senza legami e senza volti. Atmetimo kultūra, sakė popiežius, yra anonimiška, beveidė, be ryšių. Ji pasirūpina tik kai kuriais, o daugybė kitų apeina. Pabrėžti žmogiškumo principą reiškia skleisti tokią nuostatą ir praktiką, kuri į socialinių gyvenimo centrą pastato ne ekonominius interesus, bet rūpestį žmonėmis, nes pripažįsta kiekvieno asmens vertę.